on your side? Dar trumpai pasakysiu, kad Graham čia yra irgi kompanijos vienas iš darbuotojų, irgi padės Henry pakalbėti šią temą. Okay, so thank you for that, and thank you for having me here today to talk about our company and our products. Jo, sako, dėkoja, kad radot laiko ir galimybių pasižiūrėti va šitą pristatymą, paaiškinimą apie produktus. Okay. Before I start talking about Slurry and Slurry Bugs, I just want to give a bit of background to our company and our association with Salius. Tai prieš pradedant pristatymą produktų, trumpą pristatymą kompanijos paaiškins, kaip čia mes dirbame. We are a family business that was set up in 1996 by my mother, Liz Russell, in our family home in Lancashire in England. Tai šeimos verslas, Enviro System yra šeimos verslas, pradėtas įkurta kompanija 1996 metais, Lancasteryje, čia berods vakarų Anglija, netoli Liverpoolio vienu žodžiu. Okay. Our business was founded on the vision that we could improve farmers' lives in the UK and across the world with improved on-farm biology. Iš principo pradėję verslą, irgi jų tėvai buvo ūkininkai ir pamatė galimybės palengvinti ūkininkam gyvenimą ir pradėjo ieškoti produktų, kurie tai padarytų. Labą dieną. Galiu. Vieną sekundėlę. Galite čia įsijungti mikrofoną, kas įsijungia, nes permušinėja truputį. Matau avitelą, bet nesuprantu gerai, kas. Galite gal kamerą įsijungti ir mikrofoną, kad nepermušinėt, nes biški ryšį fonuoja. Okay, let's speak. Okay. So this image on the right-hand side perfectly summarizes our philosophy, and we call it the biocircle. Ir, sakykime, va šitie prezentacija, ką jūs matote, tai labiausiai iliustruoja jų koncepciją apie tą vadinamąjį gerąjį biociklą, kur viskas yra susijęs su viskuom. The concept is that a farm isn't made up of a number of separate individual units, but that everything is connected and everything impacts everything else. Mintis ta, kad tam vadinamam fermos biociklė nėra vienas nuo kito atskirų dalykų. Viskas yra surištas su viskuom. Tai yra visi tie pavaizduoti paveiksliukose piešiniai dalykai yra vienas su kitu labai stipriai koreliuoja. Okay? And central to this is soil health. As you can see, soil is at the top of the biocircle. Ir kaip ir tas centrinis šito biociklo yra segmentas, tai yra dirvožemis iš tikrųjų. Toje pačioje Lietuvoje irgi dabar labai populiarėja šitas visa koncepcija, kad žiūrima į dirvožemio sveikatingumą, į mikrofloros gausumą, nes vis labiau suprantama ta, kaip sakant, koreliacija to dirvožemio gero su derlingumu. Okay? If you have healthy soil, this leads to healthy grass with high nutrient content. Taip, paprastai šnekant, jeigu mes turime sveiką, turtingą dirvožemį, tai jis užaugina sveiką, turtingą maistinę medžiagom žolę. This then leads to a healthy cow, which produces higher quality milk and healthier slurry. O tai asocijuojasi daugiau žolės, reiškia daugiau tiesiog didesnis derlingumas, daugiau tonų pripjaunama, ta žolė turi daugiau sausų medžiagų, tai yra mitybinių medžiagų
ir tai duoda geresnį primilžį, daugiau pieno. This healthy slurry is then spread back onto the land, on the soil, and the cycle goes round again. Ir ta sveika, produktyvi karvė, kaip sakant, padaro daugiau mėšlo, kuris vėl patenka į tą lagūną ar į tą rezervuarą ir tas ciklas kartojasi iš naujo. Tai yra vėl tas mėšlas akraikinis ar skystas vėl išpilamas į dirvožemį ir sukasi tas biociklas iš naujo. Okay. This cycle often doesn't happen on its own and requires biological products or things to help in order to keep it healthy. Ir tas biociklas ne visą laik eina, kaip sakant, savaiminiu ritmu. Ir dažnai reikalauja biologinių produktų, biologinių įrankių, kurie tą ciklą padarytų kokybiškesnį, efektyvesnį. This includes biological additives for slurry and silage. Tai į tos biologinius įrankius turi omeny tai tie patys bakteriniai fermentiniai preparatai įterpiami į skystą mėšlą ar kraikinį, ar tie patys siloso inokulentai. And naturally derived cleaning products for animals and animal housing. Ir taip pat vadinami guoliaviečių pakratai, kadangi jie irgi dirba su tais produktais iš organinių, natūralių produktų, žaliavų. This is in contrast to harsh chemicals which can disrupt your farm biocircle. Tai yra visiškai skirtingas dalykas nuo cheminių, sintetinių preparatų, kurie šitą biociklą išbalansuoja. And something which I will talk about more in my presentation is the pH level, which is central to having a healthy biocircle. Vienas iš indikatorių to sveiko biociklo vadinamo biorato, tai tas, sakykime, pH lygis, rūgštingumas. Okay. So focusing on healthy slurry, which then leads to healthy soil, we were the first company in Europe to introduce a slurry additive in 2003. A biological slurry additive, sorry. So Enviro System tai kaip tik pirmoji kompanija, kuri bent jau Anglijos toj daly įvedė va tos organinius natūralius produktus, bakterinius preparatus, mėšlo kokybei pagerinti. Our product, Slurry Bugs, is a unique formulation of bacteria, enzymes, and micronutrients. Slurry Bugs produktas tai unikali kompozicija bakterijų, fermentų ir mikromedžiagų, mitybinių medžiagų, galima pasakyti tai. Okay? This leads to aerobic slurry with lower, are you going to be okay with that one? So, yes. Yeah, it's okay. Aerobic slurry with higher nutrient content, lower emissions and lower crusting. Tai, sakykime, įvedimas šito produkto veda prie aerobinės, tai yra orų kvėpuojančios skysto mėšlo, kaip čia pasakyti, konsistencijos. Tiesiog rezervuare įsivyrauja aerobinė mikroflora, tai yra kvėpuojanti deguonim ir kas veda dar prie daugiau mitybinių medžiagų išsaugojimo ir to būtent jau tų visų kitų fizinių faktorių, kuriuos vėliau paminės, tai ta plutos mažinimas ir taip toliau. Okay. There are currently 2 Slurry Bugs products that are available in Lithuania. We have Slurry Bugs Cold Climate, which is more for everyday application.
Šiuo metu yra du produktai, kurie, sakykime, pagrindė eina Slurry Bugs šaltam klimatui, tai būtent toks, kaip jie naudoja Skandinavijos kraštuose, tai Suomijoje, tai tas pats produktas naudojamas pas mus, kadangi vis tiek klimatas yra vėsesnis negu toj pačioj Anglijoje. Ir kitas produktas, kurį iš tikrųjų tik dabar pradedu daugiau dirbti su juo, tai Shift It. Jis yra skirtas tiems, sakykime, sudėtingesniem atvejam, kada iš tikrųjų labai didelės problemos yra su pluta, ar ūkis turi srutovežį su šlangomis ir nori, kad ten mažiau jos kimštus, tai, sakykime, toks kompozicija skirta daugiau, kad ta kietąją frakciją suvirškintų, suskaidytų ląstelienas. Okay. Did you just cover Slurry Bug Shift It? Yes. Thank you. Next slide, please, Graham. Okay, so another product in the slurry and manure treatment family is this one called FYM Booster. Kitas produktas, kuris iš tikrųjų gana nesenai pasirodė, tai būtent kraikinė mėšlui skirtas produktas. FYM Booster. Okay. FYM stands for farmyard manure, and the difference between this and Slurry Bugs is that this product promotes the growth of naturally occurring bacteria by providing a nutrient source. Iš principo pagrindinis skirtumas šito produkto ir anksčiau minėto Slurry Bugso yra tas, kad FYM Boosteris yra, galima sakyti, ne probiotikos, o prebiotikas. Tai yra maistas natūraliai gyvenančio mėšle bakterijom, kurios yra suaktyvinamos ir tiesiog greičiau suskaido, sukompostuoja tą šviežią mėšlą. Okay. In particular, this focuses on breaking down lignin in straw and therefore accelerates the composting process. Praktiškai pagrindė yra fokusuojama į lignino suskaidymą šiauduose ir greitesnį tą susikompostavimą mėšlo. To give an idea of the increase in speed, normally a muck heap would take 6 to 9 months to break down, whereas with FYM Booster, it's 1.5 to 3 months to break down. Taip, kad suprasti tą efektyvumą, spartumo to mėšlo susikompostavimo, galima sakyti, kad natūraliom sąlygom tai vyksta 6-9, o iš tikrųjų ir 12 turbūt mėnesių pas mus, o su šio FYM Booster produktu tai įvyksta per 1,5-3 mėnesius. Tas pats procesas. Okay. Other benefits include improved plant nutrient value for when it's spread in the soil, reduced spreading costs because it's more consistent, and reduced odor and emissions from the pile. Kitas privalumas, kad tiesiog tas produktas, tas mėšlas sukrytęs, jis lengviau paimamas, lengviau išbarstomas, mažiau kvapo ir jau toks labiau paruoštas augalam pasiimti maistinės medžiagas. Okay? In terms of application, this is best done on the bedding while it's still housed so that you get good dispersion across the straw before it then goes on to the muck heap. Jis skirtas, aišku, daugiau ant kraiko stovinčio gyvulių ūkiams, tai yra, kur naudojami kaip pakratai šiaudai. Okay. Okay, next slide, please, Graham. Okay, so focusing on Slurry Bugs products again, I want to show the impact that this can have on problem cases of slurry stores. Jeigu grįžtant atgal prie skysto mėšlo srūtų, tai tiesiog pradėsim nuo to, kad parodyti, kokias bėdos, kokios problemos būna nenaudojant bakterijų ar tiesiog tam biociklui išsibalansavus.
Okay. In the left-hand image, you can see something which is probably familiar to quite a lot of farmers, which is a crust forming on top, and sometimes with plants and vegetation growing on top of that. Sako, kairėj pusėje matome nuotrauką, kur turbūt matyta ne vienam ūkiui ir ne kartą, kaip ant viršaus srūtų formuojasi stora pluta, pradeda augti augalai, krūmokšniai ir, sakykime, ta problema tik aštrėja. And if we look at the image on the right-hand side, this shows what is happening in terms of a problem slurry store. Jeigu padarius skerspjūvį tokio rezervaro, tai pamatytume, kad ant viršaus susiformuoja pluta, kurio yra apie 18 sausų medžiagų. Per vidurį gaunasi visiškai skista skystis, tik 1% sausų medžiagų, o apačioj formuojasi tas vadinamas dumblas, tai yra visos nuskendusios sunkesnės dalelės, kur nesuvirškintas pašaras, šiaudai kažkokie tai išmirkę, tai visas tas irgi formuoja apačioj dumblą su apie 10% sausų medžiagų. Okay. This shows a separating out of the solid material and the liquid material to form a crust at the top, solid matter at the bottom, and very low dry matter, watery slurry in the middle. Tiesiog tai rodo didelį sluoksniavimąsi, kaip ant paviršiaus mes turime daug sausų medžiagų turinčią plutą, per vidurį vandenį, o apačioj irgi dumblą, tiesiog labai susisluoksniavusi masė. This presents a number of problems, including increased costs in breaking up the crust and spreading in fuel and labor. Kokios tai sukelia problemas? Tai pirmiausia, išmaišyti, išdaužyti tokią plutą yra sudėtinga, užima daug laiko ir ne visą laiką pavyksta iš tikrųjų. Yeah. The anaerobic environment, which promotes certain types of bacteria in the slurry, give rise to more odor in terms of methane, ammonia, and hydrogen sulfide. Po plota susidaro anaerobinės sąlygos, tai yra beorės, ir automatiškai tokioj terpėje daugiau vystosi tos vadinamos patogeninės bakterijos, kurios naudoja tą maistą, tą patį azotą, fosforą, kalį ar kitas maistinės medžiagas savo mitybai ir išskiria daugiau amoniako, metano, anglies, sieros dvideginio, tai yra tas kvapą ir šilumą sukeliančias dujas. Mhm. And since ammonia, its main chemical composition is nitrogen, a lot of the fertilizer value of the slurry is lost through gaseous emissions. Kadangi azoto pagrindinė dalis yra amoniako formos, tai labai daug jo išgaruoja ypač įsimaišymo ir išpylimo momentu, išlaistymo. This therefore leads to higher bought-in fertilizer costs for the farmer. O tai veda prie mažiau efektyvaus tręšimo ir daugiau problematiško tręšimo, sakykime. Mhm. Okay, next slide, please, Graham. So if we compare this to a healthy slurry system, for example, one that's been treated with slurry bugs, you can see that on the left-hand image, you've got bubbles from the bacterial activity and a very consistent slurry store. Jeigu tą patį palyginsime rezervarą, kur naudojamos bakterijos, pamatysime visai kitą aktyvumą paviršiuje, tai yra tas putas išskiriamas, judėjimą ir padarius pjūvį tokio rezervaro matome žymiai tolygesnį tą visą masę vienodą
ir sakykime, kaip vieną bendrą 5-6% sausų medžiagų kokteilį. This is represented on the right-hand side, showing that there's no crust, that there's consistent, homogeneous dry matter slurry at around 5 to 6%. Ir šiuo atveju gaunasi tiesiog plutos nebūna, arba jinai būna labai minimali, plona, puri. Dumblo irgi praktiškai būna visai suvalgytas, arba jo būna labai nedideli kiekiai. Visa masė būna homogeniška. This leads to a number of benefits, including easier to spread. O tai seka prie tų privalumų kaip lengvesnį išpumpavimą, išlaistymą. Lower emissions through it being an aerobic slurry system. Mažesnį amoniako garavimą, kadangi jau jis būna didžiąja dalim surištas bakterijų į organinę nelakią formą. And importantly, the higher fertilizer value of the slurry helps soil health and reduces costs in bought-in fertilizer. Ir pats svarbiausias dalykas iš tikrųjų, kad šis kokteilis ženkliai yra aukštesnės kokybės, tai yra su daugiau mitybinių medžiagų, labiau tinkamas dirvožemiui ir jo mikroflorai. Tai yra praturtina, pagerina visą tą dirvožemį. Okay, next slide, please, Graham. So the analogy or the metaphor that we like to use, Graham, could you press the two next? Thank you. Is that we think of the slurry store like fermenting milk into yogurt. Kad suprasti visą šitą procesą, kodėl iš to susisluoksniavusio dalyko gaunasi tokia ganėtinai vienalytė jogurto konsistencijos masė. Okay. Except this time, your fermentation vessel is your slurry store, and you're adding bacteria, enzymes, and micronutrients to improve the fertilizer value of your slurry for the soil. Tiesiog, kad aš įsivaizduoju, kad daugelis čia žiūrinčių yra karvutės auginantis ūkininkai, tai čia, kad toks kaip paprastesnis pavyzdys yra įsivaizduoti, kad kaip pienas paverčiamas jogurtu, tai kažkas tai tokio pasidaro ir su srūtomis. Tiesiog jis iš skysto ir sauso daikto gaunasi tokia, sakykime, jogurto konsistencijos masė. Okay. And the fermentation vessel you can see on the left-hand side is from a local dairy farm in Lancashire called Shepherd's Dairy, who have been using Slurry Bugs since we introduced it in 2003. Ir čia va kaip pavyzdys nuotrauka vieno iš pirmųjų jų kliento, kuris naudoja produktą iki šiol, nuo 2003. Okay. Once people start using Slurry Bugs, they tend to carry on using it because the benefits are obvious. Tiesiog kaip žmonės pabando naudoti šį produktą ir pamato tuos visus privalumus, nenustoja naudoti. Labai patenkinti būna ir viskas valio būna. Okay. Okay, next slide, please, Graham. So a key part of our product offering and our advice to farmers is to analyze your slurry. Ir vienas iš privalumų, kurį teikia Enviro sistema ir tuo pačiu teikia Minagra, kad galime ištirti jūsų ūkyje srutų mėginį, tiesiog parodyti jum, kokios kokybės, kokie kokybiniai, mitybiniai rodikliai yra jūsų srutose. Okay. As I'll show on the final slide, only between 20 and 30% of farmers in the UK test their slurry regularly.
ir sako, kaip Henris, kad galutiniam šitam slaide parodys tokią kaip ir apklausą Anglijos ūkių. Aš manau, ganėtinai panaši situacija ir Lietuvoje, kad tik tai 20–30% ūkių realiai daro reguliariai va tokį tyrimą, analizę savo skysto mėšlo, kad suprasti tą tikrą situaciją, ką jie išveža į laukus. Okay. This was analysed on the 1st of October at a local dairy farm in Lancashire. And there's a few key points. So this is slurry bugs treated. And there's a few key points that I will focus on. Okay, tai čia tiesiog parodo kaip ir pavyzdį spalio mėnesio mėginio imto vieno iš vietinių Lancashire, nežinau net kaip lietuviškai pasakyti, ūkyje. Ir Henris užakcentuos taškus, į kuriuos reikia žiūrėti va tokį tyrimą nagrinėjant. Okay. The first is the pH, which we can see here is 7.68, and our target is 7.4. So this is very close, and that really helps soil health. Taigi, pirmas rodiklis, į kurį reikia atkreipti dėmesį, tai yra skysto mėšlo pH. Šiuo atveju jis yra 7,68, mūsų kaip ir toks yra optimalus skaičius 7,4. Also, the dry matter percentage is 7.35. And this farm has very consistent slurry, which makes it easier for spreading. Ir va, kaip tik aš turiu pas save duomenis, va žiūriu praeitų metų, kas pas man darosi. Tai žiūriu, kad pH vidurkis čia, va dabar matau 21 ūkio, 6,9 pas man buvo, tai kaip ir toks rūgštesnis negu va čia rekomendacijose. O sausų medžiagų pas juos 7,35, pas mane 5,9. I'm just telling for people what I have on my hands also last year from 20 farms average. So I see what we have 6.9 pH. Okay. And 5.9 dry matter. From 20 farms we can say it's like average. That's interesting. Can you comment a little bit? 6.9, it's not good? Or it's, no, that's okay. 6.9. I mean, what we're looking to avoid is acidic slurry. So at 6.9, so 7 is neutral. So 6.9 is okay. I was going to talk a little bit later about the impact that it can have on the soil and on the biocircle. But it would be a lower pH than that. And which already we can say on risk, which pH, from where to start? 6? Graham, can you comment on that? Could you just repeat the question, sorry? The range he's looking for. So what would we look for the pH to be between? We very rarely see it below 6.8 or 6.9. It's nearly always got a 7 in front of it. Almost always in the UK. But I think anything above 6.5 would be fine anyway, wouldn't it, Henry? Yeah, I was thinking that sort of range, 6.5 to 8. Okay. Atsiprašau, aš čia tik tai dar palyginau su mūsų Lietuvos praeitų metų rezultatus, čia 20 ūkių pasiėmiau vidurkį kaip tik po ranka ir pažiūrėjau, kad pas mus, kaip mes kalbėjome apie pH 6,9, tai aš užklausiau, ar tas rodiklis jau čia ale rūgštokas, čia neigiamas, bet iš principo sako, tas nuo kažkur 6,5 jau toks, kaip sakant, įsidega raudona šviesa, kad jau per rūgštus tas skystas mėšlas. Okay, sorry. Well, just to comment more on that, Salius, the pH is often impacted by what materials you use on a farm. So
things that go into your slurry system will impact on the pH. Mhm. Nu, tiesiog Henry pakomentavo, kad aišku, pH irgi priklauso nuo pašaro, kurio šeriama. Tiesiog jeigu automatiškai, jeigu daugiau siloso bus naudojama kukurūzinio, tai tas pH bus šiek tiek žemesnis negu žolė, sakykime, ėdančios karvės. Okay. Yeah. And also, if you inoculate your slurry, so our Slurry Bugs doesn't use lactic acid bacteria, whereas if you use lactic acid bacteria, that produces lactic acid, which will drop the pH of your slurry. Mm-hmm. And in which cases you are using lactic acids bacteria? We use it with our silage additive. Ah, okay. Because that's where you want to get the pH down to, say, pH 4. Mm-hmm. Nu, tiesiog pakomentuoja, kad naudojant inokuliantus, kurio pagrindas yra pienarūgštė bakterija, kad kuo greičiau numušti pH kukurūzo ar žolės, tai tas irgi įtakoja kažkiek tą pH rūgštesnį daro. Okay. Okay. So the other key impacts and key metrics on an analysis are the nitrogen, phosphorus, and potassium. Kiti pagrindiniai rodikliai, kurį ir ūkininkai labiausiai žiūri, tai yra azotas, fosforas, kalis. Which once we know these, we can work with the farmer to calculate how much bought-in fertilizer they need for their land. Tiesiog tie yra pagrindiniai 3 makroelementai, kuriuos ūkiai skaičiuoja, skaičiuodami normas tręšimo savo laukuose. Okay. Next slide, please. Great. Oh, one last thing which I wanted to mention on that slide is that this farmer is Liz Russell's neighbour. So through his treatment with Slurry Bugs, she gets the benefit of less smelly land spreading. Tai sako dar toks kaip trumpas komentaras, kad Ieva, šitas ūkis yra kaiminystėje, kur gyveno jų mama, Liza, ir sako, kaip tik, tikrai jaučias mažesnis kvapas rūtų, naudojant tas bakterijas, negu buvo prieš tai. One more comment. Can you tell a little bit about this ammonium and total nitrogen? What is correlation when we are using Slurry Bugs and not using? So the ammonium nitrogen is the liquid form of ammonia nitrogen. So in theory, the higher level that you've got of ammonium nitrogen, the fewer amount of ammonia gases you'll have had because it's trapping it in that form. Tiesiog dar paprašiau pakomentuoti azotinę dalį to tyrimo, nes tai irgi yra svarbu ir pas mus bent jau seniau Lietuvoje nedarydavo, neišskirdavo amoniakinės ir bendrosios dalies. Tai būdavo labai sunku suprasti, kokia dalis yra tos lakios vadinamos amoniakinės formos azoto ir kokia yra tos žymiai stabilesnės organinės formos. Tai šiuo atveju irgi yra labai geras privalumas, kad tu turėdamas tokį tyrimą matai bent jau teoriškai, kokia dalis to tavo azoto yra stabilesnė, kiek tu gali ją išsaugoti. Okay. Okay, next slide, please, Graham. Okay, so here, if you start the video, Graham, this is focusing on the soil and how important soil health is to crop growth and also decomposition of organic matter. Čia tiesiog šitas trumpas filmukas rodo, ant kiek svarbu dirvožemio sveikatingumas, turtingumas, bendrajam, sakykime, kompostavimas su medžiagų mineralizavimai. Okay.
So on the left-hand side, you can see an inert or dead soil where you can see mold growing on the leaves and no earthworms or microbes breaking them down. Kairėje pusėje matome tą vadinamą negyvą dirvožemį, kur pelėsiai auga ant lapų ir jokios, kaip sakant, nevyksta judėjimo, tiesiog nėra gyvybės, nėra mikrofloros, kuris skaidytų juos. Whereas on the left-hand side, you could see that it had pretty much completely broken down the organic matter. And this is showing it from the top view. O va dešinėje pusėje buvo būtent atvirkščiai, kur turtingas mikroflora dirvožemis, tai ta visa ant viršaus lapyje yra labai greit suskaidoma ir kaip sakant, augalam patiekiama maitinimuisi, nes augalas jis negali paimti tiesiog organikos, jam reikia, kad mikroflora suskaidytų ją iki mineralinių dalių. Okay? And central to this is the pH of the slurry that you apply to the land. Ir praktiškai labai svarbus dalykas to viso proceso, ta prasme, ar jisai vyksta ar nevyksta, ant kiek jis aktyvus yra būtent srutos, kurias jūs išlaistote ir jų pH-as, sakykime, jų tų srutų rūgštingumas. If you have an acidic slurry, this can inhibit the growth of microbes and worms in the soil. Jeigu turėsite rūgščios konsistencijos srutas, tai jos ne tai, kad skatins, bet netgi slopins tą dirvožemio mikroflorą, sliekus, tą visą pirmuonis, visą tą, sakykime, gyvybę, kuri paverčia dirvožemį derlingą. Also, healthy slurry penetrates more into the depths of the soil, as opposed to inorganic fertilizers, which tend to be on the top of the soil. Kitas dalykas, kad toks inokuliuotas srutos jos žymiai geriau pasiskirsto ir įsiterpia į dirvožemį, skirtingai negu, pavyzdžiui, mineralinės trąšos, kurios tiesiog suberiamas ant paviršiaus. This can cause a number of problems, including root structure not growing far enough down into the soil. So it's more shallow root systems. Ir va tie dalykai, kaip yra augalinkystės ūkius, kurie vien ant mineralinių trąšų pagrindo ir lyginant su mišriais ūkiais, kur augina karvutės ir tręšia su organika, tai tiesiog patys augalai jau jie formuoja tą paviršinę šaknų sistemą, nes visos tas trąšos mineralinės jos pasiskirsto paviršiuje. It can also lead to worms and nematodes coming to the surface of the soil for nutrients and get eaten by birds. Ir automatiškai tas gyvenimas paviršiuje, turiuomenį mineralinių trąšų atveju, pritraukia visus nematodus, pirmuonės sliekus į dirvožemio paviršių, kurie, sakykime, turi daugiau pavojų, paukščiai sulesa ir ta prasme, sunkiau jam gyventi ten, pavojingiau. Okay. So once again, focusing on the pH, on the right-hand side, you have a pH of 7.4 target in the slurry. Tai va, kaip ir minėjom, kad tam optimaliausias būtų pH 7,4 skysto mėšlo. That works well with the natural pH of the soil of 6.4. Tai labai gerai koreliuoja su natūraliu dirvožemio pH 6,4. Which then, once you harvest the crop and use a silage additive, a biological silage additive, such as Opticile that we sell, that brings it down to a pH of 4, so acidic on the silage. Ir tą žolė ar kukurūzai nuimti nuo tokio dirvožemio parūgštinami, sakykime, tais organiniais ar sintetiniais parūgštintojais iki 4 pH.
which then is digested by the cows at a pH of 6.4 in the rumen. Kuris virškinamas karvių prieskrandyje prie 6,4 pH. And then the cycle goes back round again with healthy slurry, and you see a basic biocircle there. Ir tada vėl viskas, kaip sakant, tas ratas sukasi per naują, nes vėl tas mėšlas patenka į rezervuarą, talpyklą ir ten turėtų logiškai tas pH pakilti kažkiek. So like understand, Henry, okay, if 6.4 in rumen, so this manure is going out from the cow about 6.4 and then increase again till 7.4 in the tank, or how to understand this one pH different? Yeah, it's more to do with so the cow has 4 stomachs, so actually the later stomachs are more acidic. So okay. It's more that ideally you don't want your silage to be too acidic. So I mean we aim for between 4 and 4.5 because it makes it more palatable to the cow. So they're going to have better intakes because their first stomach, the rumen, is at nearly neutral pH. It's at 6.4. Okay. Čia tiesiog užklausiau dėl to mėšlo, kaip išeina, ar jis, tiesiog sako, rūgštesnis šiek tiek negu prieskrandį neutralus, kur yra pH. Apie 6,4. Okay. So by the time it's gone through the cow's system and then you produce a slurry, which is a mixture of urine and manure, with urine being more alkaline, you get that mixture of 7.4 pH. Sako, tiesiog skystas mėšlas yra mišinys kietos tos frakcijas ir šlapimo, kuris yra daugiau šarminės sudėties ir jisai tiesiog pašarmina kažkiek tą kietąją frakciją, tą mėšlą. Dėl to iš principo ir tas pH pakyla rezervuare. Okay, clear. Okay. Next slide, please, Graham. So just staying with ammonia, with emissions for a second now. We've had a lot more scrutiny on emissions from agriculture over the last few years. Čia šiek tiek palies ir tų visų dujų emisijų temą, nes iš tikrųjų dabar darosi ir Lietuvoje ganėtinai aktuali, čia žiūriu spaudimai eina ir iš viršaus dėl tų visų metano ir CO2 ir kitų dujų mažinimo. Tai jo, tas dalykas jau, kaip ir Henry sako, jau keli metai diskusijose vyksta ir kažkas tai darosi, vienu žodžiu. Focusing on greenhouse gas emissions, this includes carbon dioxide, nitrous oxide, and methane. Pagrindiniai, sakykime, iš rezervuaro yra dujos, kurios išeina, tai metanas, diazoto monoksidas ir amoniakas. With methane being 25 times more potent than CO2 and nitrous oxide being 250 times more potent. Therefore, and all three come from slurry stores, so they need our attention. Tiesiog čia paaiškina, kad tam šiltnamio efektui, jeigu kaip atskaitos tašką imtume CO2, anglies dvideginį, tai metanas būtų už jį 25 kartus stipresnės dujos, diazono monoksidas 250 kartų stipresnės dujos, kaip šiltnamio efektas, sakykime. Also, ammonia is not a greenhouse gas, but it is a very potent pollutant that has become more and more of a focus in Europe and in the UK over the last few years. Amoniakas, tai kaip jis irgi nėra toj klasifikacijoje kartu su šiltnamio dujom, bet jisai yra labai artimoj koreliacijoje ir netiesiogiai prisideda prie to šiltnamio dujų poveikio. For instance, the Clean Air Strategy in the UK, which is a white paper that was produced by the UK government,
shows that ammonia emissions come 88% from UK agriculture. Ir pavyzdžiui, amoniako emisijų Anglijoje skaičiuojama, kad 88% išskiriamų yra iš žemės ūkio sektoriaus. Nežinau, iš tikrųjų šiuo metu, kas Lietuvoje darasi, aš manau žymiai mažiau, bet įdomu šitas skaičius. Okay. And the reason that this matters is because ammonia is dangerous to ecosystems and human health. Ir kas dabar labai akcentuojama, kad tiek tas amoniakas, metanas, jie yra, kaip sakant, pavojingi tiek gyvulio sveikatai, tiek žmogaus. Okay. There are a number of options available for combating emissions from slurry. However, sorry. Go on. It's okay. Yra, kaip sakant, grupė įrankių instrumentų, kaip galima tos, sakykime, suvaldyti emisijas dujų srutų rezervuare. Okay. However, many of these include harsh chemicals or acidification. Sintetiniai cheminiai preparatai, kaip parūgštintojai, kitokie kažkokie chemikalai. So it's important when choosing how to reduce emissions that this does not disrupt your biocircle and in particular the pH of your slurry which goes onto the soil. Bet mūsų atveju tai labai svarbu, kadangi daugelį atvejų, sakykime, tai šeimos ūkiai ir nesvarbu, kad ir bendrovės vis tiek visų yra tikslas neišderinti to biociklo ir pavyzdžiui, naudojant tokios parūgštintoje mažinti emisijai, tai automatiškai išbalansuoja tą biociklą, nes tiesiog rūgštini skystą mėšlą. Okay. Okay, next slide please, Graham. So I'm going to focus on the research that we've been carrying out over the last 17 years now. Čia trumpai papasakos apie bandymus, kurie atlikti buvo su Slurry Bugs produktu, būtent dėl dujų emisijų. Ir aš po to trumpai irgi paminėsiu, kuo tai mums gali būti svarbu tie tyrimai, ypač naujesni. Okay. So because we were the first company to introduce slurry additives to the European market, it's important that we have facts and figures and research to back up our claims. Kadangi, Henry sako, kadangi jie pirmieji kaip ir įvedė natūralius bakterinius preparatus į Europos rinką, tai jiem buvo svarbu, kaip sakant, apsiginti savo produktų pozicijas, paaiškinti, kad bandymais parodyti, kad iš tikrųjų jie ryša tą amoniaką, kad mažina dujų emisijas, tai atliko visą grupę bandymų. Okay. So in the early days, in 2003, this focused on the improved fertilizer value of slurry. Therefore, we invested in this machine on the left-hand side, which is an infrared spectrometer. Pradžioje nusipirko laboratoriją NIR šitą spektrometrą, kad tirti srutų sudėtį, srutų visas tas medžiagas. Okay. This allows us to test slurry with a very small sample in-house to see the nitrogen, phosphorus and potassium content, as well as the pH and dry matter. Tai leido greitai ir tiksliai nustatyti srutų kokybę namų sąlygomis. Okay. Since we've been doing this since 2003, we've built up a huge database of results which show the benefits of treating with slurry bugs. Ir kadangi jie tai atlieka tos tyrimus nuo 2003, tai sukaupė didelę duombazę tų duomenų ir poveikio ir efektyvumo
su ir be bakterinių tų srūtų, sakykime. Okay. This has also helped our farmers to save money through reduced bought-in fertilizer. Tai irgi padeda mūsų ūkiams suprasti, ant kiek tai įtakoja tręšimo normų mažinimo, tai yra tiesiog padeda taupyti mineralinių trąšų dozavimą. Okay. In addition to our in-house research, we have also carried out research at external centres of excellence, which increases our credibility. You want me to say that again? Yeah, please. So all of the universities that we're showing here, so Lancaster, Myerscough, John Moores, SIUC and Edge Hill, we have done research projects with those external universities. Okay. Tiesiog jo, jis paminėjo, kad čia visi tie logotipai Lancasterio universiteto, visų kitų koledžų, visas buvo bendras projektas ir jie per juos darė šitos visus eksperimentus. Okay. Doing research with universities gives more credibility to what we say. Tiesiog jie mano, kad bandymai atliekami per universitetus duoda daugiau vertės tiek jiems, tiek universitetui, tiek bendrai yra tokie tikslesni ir išsamesni. Okay. One of these pieces of research was a PhD at Lancaster University, which focused on fertilizer value and soil health. Vienas iš bandymų ciklų, kur buvo atliktas Lancasterio universitete, tai buvo būtent fokusuotas į dirvožemio sveikatingumą ir pH. And an ongoing piece of research is with SRUC, which is one of the most respected agricultural colleges in the UK. O kitas bandymų ciklas buvo atliktas kitam koledže, kaip jis paminėjo, SRUC, tipo vienas kaip ir labiausiai pripažintų universitetų jų kraštuose. Okay. SRUC are currently testing the impact of slurry bugs on reducing ammonia greenhouse gas, hydrogen sulfide, and increasing the fertilizer value of slurry. Tai būtent šitam universitete dabar tęsiami bandymai, kurie daromi tiek šiltnamio dujų efekto mažinimo, tiek amoniako, tiek sieros dvideginio, tai yra šitos visus dalykus, kurie yra ir mums iš tikrųjų svarbus, nes apima ne tik šiltnamio dujas, bet ir kvapų visą šitą spektrą, kuris irgi yra labai svarbus ūkiams. Okay. This is very advanced research and will be the first time that we have measured direct emissions from slurry bugs treated slurry. Tai naujoviško tipo analizė, kaip sakė, tiesiogiai darys tyrimus iš rezervuaro, gal net tiksliai nežinau, bet net, manau, tai nėra tiek svarbu patikslinti. Okay. We get these results in the new year and we're very excited to see the outcome. Ir planuoja tos rezultatus turėti jo naujų metų ir labai jų laukia. Ir aš iš tikrųjų labai laukiu. Just I put my note a little bit for farmers because I'm also waiting for these results and I explained for them why. Yeah, exactly. Tai noriu tik pasakyti, kad aš irgi labai laukiu tų rezultatų, nes aš matau, kad tai yra iš tikrųjų labai svarbus mums dalykas, tie rezultatai, ir aš šnekuosi iš tikrųjų su Enviro System, kad tas dokumentas, ką jie gaus, sakykime, tiek dėl tų šiltnamio dujų, metano, visų CO2, tiek dėl amoniako emisijų, tą sumažėjimą, kad bus idealu, jeigu mes tą rezultatą pamatysime ant kažkokio tai sertifikuoto popieriaus, kurį
aš galėsiu pateikti ūkiams, kurie naudoja, sakykime, mano tą produktą, tas bakterijas, ir tas ūkis turės iš to didelę naudą, nes galės iš vienos pusės apsiginti tiek prieš aplinkos apsaugos ministeriją dėl visų kvapų, dujų, emisijų, tiesiog ir tvarkantis dokumentus dėl tų vadinamų tipkių, irgi ten, kur dabar yra tie vadinami 8 kvapų vienetai, o yra nutarimas nepasirašytas dėl mažinimo iki 5 tų kvapų vienetų. Tai vienu žodžiu, visi šitie dalykai yra iš tikrųjų labai mums svarbus ir jeigu aš sugebėsiu gauti tokį pakankamai oficialų dokumentą, kuriuo galės naudotis ūkis kaip įrankių, sakykime, tiek apsiginti, sakykime, nuo kažkokių inspekcijų arba parodyti, kad mažesnės tos emisijos, tai bus iš tikrųjų labai geras dalykas. Okay, I just told what it would be perfect if we will get some official document about these results, and it will be possible to use in our country like a document to show for government people what we are decreasing. Yeah, so it will be super. Absolutely. Yeah, we'll certainly share those with you. Okay, good. Thank you. Okay, so next slide, please, Graham. So there is one small piece of research that we've done on emissions, and this was during the PhD with Lancaster University. Čia vienas iš dalis to bandymo, kuris jau buvo padarytas Lancasterio universitete. Okay. This wasn't the primary focus of the research, so they are very preliminary or very basic results. Tai, sakykime, kaip Henrys reiškia preliminarus rezultatai to, ką jie gavo. Okay. However, these, as you can see in the left-hand graph, this showed that with Slurry Bugs treated slurry, there was a 67% reduction in carbon dioxide emissions. Kairiai pusėje stulpeliai rodo, kad apdorotos bakterijomis rūtos sumažėjo 67% anglies dvideginio CO2 emisija. This is in contrast to the untreated slurry, which increased by 37%. Tai kaip kontrastas neapdorotom bakterijom, kur srūtose padidėjo CO2 išskirimas 37%. In the right-hand graph, we can see what the total dissolved carbon is in untreated and Slurry Bugs treated slurry. Dešiniai pusėje irgi labai iš tikrųjų mums svarbus ir įdomus grafikas, kiek pavyko išsaugoti anglies skystą mėšlę. Ir nes mes visi žinome, kad organinė anglis tai yra pagrindinis humuso komponentas ir tai reiškia, kad kuo mes daugiau išsaugom jo anglies šitos mėšle, tuo daugiau jo patenka, grįžta atgal į žemę ir tai tiesiogiai koreliuoja su humuso kiekiu. Okay. This showed a 3 times increase between 2.5 and 5 weeks with the treated slurry. Tai šiuo atveju ir matome, kad iš tikrųjų iki 3 kartų daugiau jo išlieka apdorotose bakterijom ir negu neapdorotose bakterijom srūtose. Whereas in the untreated, we saw a slight 19% decrease in total dissolved carbon. Tai kaip neapdorotose iki 20% praktiškai sumažėjo to anglies. Okay. This suggests that the carbon which has not been lost through carbon dioxide emissions is being retained in the slurry when treated with Slurry Bugs. Tai tiesiog rodo, kad ta anglis, kuri neišgaravo į orą su CO2 dujomis, jinai sugrįžo atgal į dirvožemį. Tai yra praturtino jį. Okay. So as I mentioned, there's a huge amount of feedback from our farmers that
Slurry Bugs treated slurry has lower emissions. So we're looking forward to the SRUC research, which will be far more in-depth than this research here. Tai Henry sako, kad dabar jie gauna daugybę atsiliepimų, kad iš tikrųjų labai mažinami kvapai ir dujų emisija iš srutų apdorotų bakterijomis, bet iš tikrųjų jie laukia jau tų galutinių rezultatų, kaip parodyti tiesiog bandyme, tam oficialiam bandyme, kiek tie skaičiai parodys. Okay. Okay, next slide, please, Graham. So the last thing that I want to talk about today is a really exciting new innovation that we're bringing to the market, the Slurry Bugs smart system. Jau į pabaigą einam šitą prezentaciją, tiesiog noriu parodyti naują įrankį dozavime Slurry Bugs bakterijų, kuris, sakykime, seniau jie turėjo tokį įrankį, tik tai tokį, sakykime, primityvų, tiesiog dozavimui, kad ūkininkui nereiktų dozuotis, būdavo pritvirtinamas prie priedobėj ar rezervuarė ir kas kažkiek laiko įpildavo tų bakterijų į rezervuarą. Šiuo atveju jis yra jau, sakykime, patobulintas naujas projektas ir nori jį šiek tiek pristatyti. Okay. This technology is focused on larger herds who would use too many pots to treat their slurry. Sorry, can you repeat? So, I'll say this a different way. This is an auto-dosing system, so there's no need to use pots and scoops. Tiesiog nori pasakyti, kad šiuo atveju dozavimas vyksta visiškai automatizuotai, nereikia ten žiūrėti ir naudoti kažkokių tai, kaip šitas, pavyzdžiui, indelių ar kažko tai panašaus dalykų. Okay. Thank you. So this product is an offering to larger farms who would use too many pots and scoops for application. Iš principo šis įrankis yra skirtas daugiau didesniem ūkiam, kurie neturi ar žmogiškų resursų, ar laiko dažnai dozuoti tas bakterijas. And which indication, what is the big unit you could say? Well, we would say anything over 300 cows. But really it's for more, it depends on the farmer. We were looking more towards 700, 800 cows and over. However, if a farmer wants precision farming, it doesn't really matter how many cows they've got. Iš principo aš užklausiau, dar ką jie skaito dideliai ūkiai. Tai sako, pradedant nuo 300 karvių, bet iš principo, aišku, čia priklauso nuo ūkininko, gali ir turėti 30 karvučių, tiesiog jam įdomus tas tikslus naudojimas ir šiuo atveju jam tas daiktas bus svarbus. Okay. This technology is a response to larger farmers not tending to buy slurry bugs. However, it will be open to all farms. Iš principo jo, tai nebus diferencijuojama. Čia dideliem ar mažiem ūkiam, tai bus visiem ūkiam siūlomas produktas. Okay. So it includes probes and sensors. So sensors for ammonia and other gases, and probes for nutrient content of slurry. Iš principo tai bus automatizuotas produktas, kuris ne tik dozuos bakterijas, bet turės dujų sensorius, tai yra galės bet kuriuo laiku rodyti emisijas dujų, kokios išeina, ir tuo pačiu ims mėginius esamuoju laiku jūsų srutų, skysto mėšlo ir rodys tą analizę, kokios dabar to mitybinė vertė jų.
Okay. These probes and sensors can send feedback signals to the main unit and affect the dosage depending on what the slurry requires. Ir iš principo ši sistema bus protinga ir pati nuspręs, kokias dozes duoti bakterijų tuo esamuoju laiku į tą, sakykime, rezervuarą, tiesiog pagal situaciją. Okay. Okay. It's also internet cloud enabled, so we can see how each of the smart systems are doing from our remote location. Ir tai bus, sakykime, ši sistema galima bus debesyse ir tiesiog esant poreikiui Enviro System specialistai galės bet kada pasižiūrėti ir pakomentuoti arba patarti, kokia situacija yra, nes jie matys visus tos skaičiukus pas save ekrane. Okay. There's currently one trial unit in Lancashire in the UK, and we're looking to commercialize this product in the new year. Šiuo metu tai vis tiek dar yra tik bandyminis, pilotinis produktas. Daromi eksperimentai Lancasterio ūkiuose ir planuoja jau, kaip sako, komercializuoti, tai yra paleisti prekybon šį produktą, jeigu viskas tvarkoja nuo naujų metų. Okay. Okay. Next slide, please, Graham. So this is just focusing on what I mentioned before, which is that when we did a survey that showed that 80% of people do not answer their slurry, do not analyze their slurry. And this was consistent with another survey which showed that 70% didn't analyze their slurry. Čia tiesiog rodo statistika, ką ir minėjo prezentacijos pradžioje, kad pagal apklausas, pagal vienas apklausas Anglijoje 70% ūkių netiria jų skysto mėšlo, pagal jų Enviro sistemą apklausas apie 80%. Tai aš manau, kad tas santykis ir Lietuvoje yra ganėtinai panašus ir rodo, kad kol kas šita tema dar nėra labai, kaip sakant, patikslinta ūkiuose. Okay. Okay, next slide, please, Graham. So, Salius, I'll just pass over to you to talk through the next couple of slides. Okay, thank you. Tai labai trumpai dar pristatysiu tiesiog, kad nebūtų viskas angliška, įdėjau porą skaidrių lietuviškų. Tai iš Papilės bendrovės Akmenės rajone, nežinau, jeigu Algis žiūri, tai sveikinimai jam. Ir tiesiog pavyzdžiai, Papilės bendrovė yra 4 po 4 tūkstančius kubų rezervuarai betoniniai ir metai iš metų turėjo problemą su labai stora pluta. Tiesiog būdavo taip, kad tą plutą nesugeba išmaišyti, srūtos iš apačios nusiurbiamos, ta pluta nusėdo dugnan ir kitais metais vėl jinai kyla į viršų kartu su pumpuojamam srūtam. Ir taip, palaipsniui jinai kietėjo ir gavosi taip, kad jau iš tikrųjų labai stora susidarė, ten virš metro storio ir reikėjo kažką tai daryti. Tai tiesiog praeitais metais panaudojam per žiemą ir tiesiog čia yra nuotrauka kontrolinė gegužės mėnesį pavasarį, ta prasme, išsiurbto vieno ir dešiniai pusėje su panaudotam bakterijom Slurry Bugs. Tai, kaip matot, dešiniai pusėje čia buvo labai stora tikrai pluta, jinai jau 2/3 jos nuėsta, o kas likę, tai iš tikrųjų plona plutelė ir man atrodo šiuo momentu gal ir jos jau nebėra, reiktų iš tikrųjų, nebuvau dabar pasižiūrėti, bet mintis ta, kad iš tikrųjų labai gerai suvalgė tą plutą ir kitas nemažiau ūkiui buvo svarbus momentas, kad bendrovė randasi arti gyvenvietės, tai labai patenkintas iš tikrųjų vadovas, kad amoniako kvapo beveik neliko ir kad jie gan laisvai galėjo
laistyti tas srutas ir iš tikrųjų tų skundų iš gyventojų ar kažko tai tokio, nežinau, ar neliko, ar minimaliai, bet faktas, kad iš tikrųjų patenkinti dėl kvapų. Okay, please, next slide. Čia irgi panašus pavyzdys, tiesiog čia yra iš Kupiškio rajono, Baltoji Smilga žemės ūkio kooperatyvas, sveikinimai Mindaugui, jeigu žiūri, ir irgi kairiai pusėje čia iš principo vienas rezervuaras, 1500 kubų, tai mintis buvo, kad jo kažkiek tai kliuvo ta pluta, kažkiek kliuvo kvapas, bet mintis buvo pagrindinė, kad padidinti tiesiog kokybės rūtų, kad vežant į lauką gautum tą pačią vertę išvežęs 30 kubų, negu neapdarotų 35 kubus. Ir iš tikrųjų praktiškai matom birželį, kaip pradėta naudoti ir lapkritį, tai tiesiog pasidengęs tokiais tipiniais burbuliukais tas paviršius, masė vienalytė ir ta išpumpavimo, išmaišymo problemos neliko, kvapas irgi sumažėjo ir kas svarbiausia ir derliai padidėjo, sakė, 4 metrų kukurūzus pjauna šiais metais, taip kad viskas tvarkoja iš tos pusės. Okay. Maybe next slide, please. So maybe I don't know, tell quickly summarize all these things, and after we will say goodbye, okay? Sounds good. Taip, rezumuojant visą šitą, ką kalbėjo Henry, or maybe you want to summarize actually. Maybe you want to do it. I can give it a go. I think that the main thing that I want to get across is that the slurry two things is that to look after your on-farm biocircle and become more aware of it. And that includes having a healthy slurry and using natural biological forces to help that biocircle thrive on your farm. Pagrindinis akcentas, ką Henry minėjo, ir iš tikrųjų tai gal pas mus mažiau yra akcentuojama, kad taip yra svarbu pluta, ta mechaninė visa dalis, įsimaišymas, energija, žmonės, bet nemažiau svarbu yra ir ta biologinė pusė. Tai yra užtikrinti tą natūralų biociklą, biologinį ratą, kad stengtis, kad ta skystas mėšlas būtų kuo labiau kokybiškas, kad jis daugiau suteiktų dirvožemiui vertės, kad praturtintų mikroflorą ir automatiškai tai bus tik sekantis teigiamas žingsnis prie geresnio derlio, prie tolygesnio ir sakykime, ilgamečio efekto. Okay. I hope you found my presentation helpful and useful, and thank you all for your attention. Tai Henry ir Graham dėkoja už dėmesį ir tikisi, kad ta prezentacija buvo jums vertinga. Ir aš iš tikrųjų labai tikiuosi, kad, nežinau, kaip sakau, pirmą kartą dariau tokį dalyką, ant kiek čia pasirodė sausa ar nesausa ta informacija, bet irgi buvo pagrindinė ta žinutė, kad skystas mėšlas iš tikrųjų yra labai vertinga trąša ir ją dar patobulinus iš tikrųjų apsimoka tiek ta prasme dirvožemiui, tiek ir visam biociklui. Taigi, dėkui dar kartą už dėmesį ir kol kas tada. I don't know, it's already switched off or we are still online? Yes, we're still here, aren't we? We are. Yeah, but we are still online. Tai, nežinau, turbūt tada viskas baigėme mes tą reportažą. So, Katrina, please maybe switch off everything and